Vytauto didžiojo universiteto garso studijos, visas kompleksas, iš tikrųjų garso studijų, nes jas yra visas trys, iš tikrųjų yra rengtas labai profesionaliai, puikiai atitinka pasaulinius standartus. Studentai, kurie mokysis dirbti šiose garso studijose, turės galimybę iš tikrųjų savo žinias pritaikyti labai plačiai. Visa įranga, akustinis garso studijų sprendimas yra toks, kad gali būti tiesiog dabar naudojama profesionaliam įrašam, bet bei įvairiam kitiem akustiniam bandymam, tyrimam ir panašiam dalykam. Iš tikrųjų pamatyti kažkokius elementus įvairiose studijose gal ir įmanoma, bet matyti vienoje vietoje Newman 87 mikrofonus, Pro Toolsus, HD, X sistemą, matyti Holivudą čia Kaune buvo netikėta. Kaip nesitikėjau ir pirmiausiai toks šiurpas perėjo per nugarą pradėjo, paskui toks noras, nu tiesiog pačiupinė, ar galima čia? Tai yra viena moderniausių studijų visose Baltijos šalyse. Turime geriausiai žinomų pasaulyje gamintojų pačią moderniausią techniką. Turime galimybę rašyti 64 kanalų šioje studijoje. Už ką mes matome šiame kambaryje kartu prie manęs, tai yra visa Pro Tools sistema su Pro Tools C24 valdikliu. Taip pat kitame kambaryje turime vieno žymiausių pultų gamintojų, garso pultų gamintojų Studer garso pultą, kuris dažnai yra naudojamas įvairiuose televizijos transliacijose, taip pat gyvuose renginiuose, bei garso įrašų studijose.